Labą dieną, 15 minučių tiesioginės transliacijos žiūrovai. Šiandien Seimas mini savo mediumą, tai yra praėjo 2 metai nuo priesaikos ir liko 2 metai iki rinkimų. Ir mūsų studijoje šiandien vieši Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis. Sveiki gyvi. Labą dieną. Tai, ponia Pranckieti, kaip vertintumėte šitus 2 Seimo metus? Kaip labai darbingus, turiningus, ilgus. Tiek. Sėkmingi buvo metai. Sėkmingi, manau, kad sėkmingi metai įvykdyta daug reformų. Reformų buvo imtasi tokių, kurių nesiimdavo kiti Seimai. Turbūt pakelti klausimai, kurie būdavo tokie kaip tabu. Ir tiesiog buvo, manau, kad darbingi ir tuo dideliu atspindžiu, kurį kai kurie žmonės nori įvardinti, kad tai ten vyksta koks nors neramumas tam Seime. Tai pasakysiu, kad karo nebuvo per tuos 2 metus Seime, nors kartais irgi tokie žodžiai būdavo naudojami. Mhm. Kuriais sprendimais jūs pats labiausiai didžiuojatės Seimo priimtais ir sakot, va, temos tabu buvo paliestos, tai kas jums labiausiai atrodo svarbu? Turbūt galėtume sakyti, kad daug reformų buvo paliestos, ne? Ir aukštojo mokslo, ir sveikatos apsaugos, ir mokesčių reformos, bet aš išskirčiau dar vieną dalyką – individualus skundas. Ir žmonėm bus suteikta. Mes kartais sakome, kad mes liečiame konstituciją, bet šiuo atveju mes paliečiame konstituciją taip, kad žmonėm būtų galimybė skūstis, o ne važiuoti į Strasbūrą, kad būtų dar viena institucija, kur jie galėtų savo atspindėti savo lūkesčius. Tai bandote iš antro karto padaryti, priminsiu šiek tiek. Taip, mes bandome iš antro karto, jis buvo pakeistas, pati frazė sutrumpinta. Ne frazė, bet tiksliau buvo iš 2 dalių, dabar palikta viena dalis ir tik tai individualus skundas žmonėms. Tai yra tikras veiksmas žmonių labui. Mhm. O dėl kurių jums sprendimų nesmagu, jeigu jau neminėsime to žodžio, kuris skambėjo irgi per šitos 2 metus ne kartą, tai nežinot, apie kurį žodį kalbu, turbūt gėda, tai jeigu to neminėsim, dėl kurių jums sprendimų nesmagu? Man yra nesmagu pirmiausia dėl to, kad mes turėjome apkaltas. Tai yra, žmonės renka pasitikį išrinktai žmonėm ir po to, jeigu mes turime daryti apkaltą, tai yra nepatogus veiksmas, nepatogus, jis negeras iš vis yra veiksmas ir Seimo įvaizdžiui, bet tai yra mažiausiai, turbūt mažiausia blogybė, bet tai, kad žmogus išrinktas ir juo nebegali pasitikėti toliau, tai va, tie veiksmai ir buvo patys tokie neskaniausiai. Ar tikite, kad dar viena apkalta Seime vyks, nes dabar svarstoma dėl Mykolui Majauskui apkaltos pradėjimo? Tikėjimas čia nieko dėtas. Čia ar jums atrodo, kad reikalinga? Man atrodo taip, nes, žinote, aš labai suprantu kaip žmogus šitą dalyką ir tas kaip žmogaus supratimas man kyla iš to, kad aš turiu 2 dukras ir manau, kad jeigu tai būtų elgiamasi kaip mergaitės, kurios nedryso kalbėti viešai. Jeigu tai būtų elgiamasi su mano vaikais, tai aš tikrai būčiau labai, labai piktas. Mhm. Prieš 2 metus, kalbėdamas 15 min studijoje, sakėte, kad Seimo įvaizdis pagerėtų, jeigu būtų mažiau komisijų ir oro drebinimo Seime. Aš jūs pacituosiu taip konkrečiai. Jeigu pavyktų sumažinti tų tuščių drebinimų, tai gal ir komisijų mažiau būtų ir būtų daugiau racionalių sprendimų, sakėte. Ši kadencija komisijų lyderė, bent jau taip skaičiuoja politologai. Ar manote, kad jų visų reikėjo ir reikia, tų, kurios dabar veikia? Kai gaunam komisijų rezultatus, tai dalykai atrodo, kad ir reikalinga. Vat paimkime tą vadinamąją žmonėms suprantamą pavadinimų Bako komisiją. Kada ją kūrėme, taip pat buvo tokių klausimų, ar tikrai reikalinga, bet kai gauname rezultatus ir kai galime pasiekti toliau jau įstatyminėje bazėje kokių tai rezultatų, kad nebebūtų daugiau tokios įtakos politikams, tai manau, kad tada suprantame, kad ji reikalinga. Tai ne visada galime atsakyti, kad komisija reikalinga, ją kuriant, turime tik tai tikslus, kokie bus rezultatai, mes galime tik prognozuoti arba galvoti. Mhm. O komisija vis tik atsako į tos klausimus, jai surašytus, į kuriuos jinai turi ir atsakyti. Tai manau, kad galbūt neturėtų tapti komisijos pagrindiniu darbu, taip ir nebuvo, bet
kada jos yra ir kada visuomenė pripažįsta, kad rezultatai tos komisijos yra reikalingi, tai manau, kad suprantame tada ir kad ir komisija buvo reikalinga. Ar jūs pat suprantate ir gal galite žmonėms paaiškinti, ką konkrečiai tirs Agnės Širinskienės vadovaujama komisija, kuri tęsia tarsi ar netęsia, dabar jau neaišku, tą patį bako pradėti. Jūs ir pasakėte, kad tai yra testinis, išplėstas darbas ir bet ką konkrečiai, kokius klausimus jį turi atsakyti? Kokių rezultatų mes sulauksime, tai dar turėtume pažiūrėti. Kol kas tie klausimai tai yra gilinimas ir plėtimas tyrimo to, kaip kokia įtaka verslo buvo daroma politikams. Bet ar galima kurti tokias komisijos, kurios net savo, na, šiandien jau kelintas posėdis ir vis kalba apie tą patį, apie tyrimo objektą, tai yra jos dar iki šiol, na, kiek jau laiko veikia, o dar neturi tyrimo užduoties? Tai jeigu išsigrynintų tas tyrimo užduotis tokias, kokie yra mūsų, kalbu plačiaja prasme apie visuomenę, kad tai būtų atspindėta visuomenės lūkesčiai, tai tikrai tokį darbą, sakyčiau, kad taip turi tęsti ir daryti. Iš šono žvelgiant daug, kam atrodo, kad tai bus tiesiog opozicijos veiksmų tyrimo komisija. Ar jūs su to sutiktumėte? Aš galvoju, kad dažnai prisima savo kažkas tai iš karto iš ankstinį tokią nuostatą, kad tai opozicijos. Aš manau, kad jeigu mes pažiūrėsime tą visą veiksmą per laikotarpį iki mūsų Seimo, o mūsų Seimas yra laisvas nuo to, kad mažai susijęs su ankstesnėmis valdžiomis ir tai yra gerai, dėl to jis gali pasižiūrėti, kai buvo veikiama. Tai, žinote, tas pats ir su finansais buvo, tas pats ir dabar kalbame apie Žemės komisiją ir tiksliau suteikiant galimybę veikti komitetui. Tai visi tie klausimai lyg ir buvo aktualūs. Ir vat, vakar priejo vienas žmogus iš Pabradės berods ir sako, mums būtų labai gerai, jeigu būtų atsakyta, kodėl žemė buvo kilnojama, nes mes netekome savo galimybės atsiimti, susigražinti savo žemės. Tai, man žinote, toks tiesiog buvo paliudėjimas, kad tikrai tie veiksmai, jie kitą kartą, mums net nežinomai, bet yra reikalingi žmonėms, kurie turi savo lūkesčių. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcija per 2 metus Seime sumažėjo bent 3 asmenims ir toks trim asmenimis ir toks sutapimas, kad visi jie išėjo arba buvo pašalinti dėl to, arba bent jau visi jie kritikavo frakcijos lyderį. Dabar tokia kritika reiškia Vytautas Bakas ir sako jisai, kad išduosite savo rinkėjus, jeigu numatysite finansavimą socialdarbiečiams. Ar jums šitas sprendimas atrodo, kaip Bakui turiu galvoje, kad jis galba apie tai, kad tai yra partnerių papirkinėjimas valstybės pinigais? Ir kaip vertinate apskritai Vytauto Bako galimybės likti valstiečių frakcijų? Turbūt turėtume kalbėti, jeigu kalbant apie finansavimą, turėtume kalbėti apie tai, kad partijų finansavimas turėtų būti skaidrus. Šiandien aš valdybai, Seimo valdybai buvau pateikęs siūlymą, kad galbūt sudarykime grupę, kuri spręstų dabar iš anksto, jau nebesprendžiant ateinantiems rinkimams, bet po to, kaip galėtų būti tobulinamas partijų finansavimo įstatymas, atsižvelgiant į tai, kad vyksta ta partijų kūrimasis ir išnykimas. Tai kaip galėtume pasielgti ir kol kas mane patikino valdyba, daugumos nuomonė pasakė, kad ne, toks veiksmas yra nebūtina šiuo metu, lyg tai viskas yra aišku partijų finansavime. Tai, bet tikslas pats yra skaidrus partijų finansavimas. Siekinys ir buvo toks, kad ta partija taip pat galėtų gauti tikslinį finansavimą. Ir turbūt, kad ateityje... Bet kodėl būtent ši partija, nes gal susikūrė ir kitų visiškai partijų, teisingai, kurioms tokie kai tik rodikliai, atskilo nuo liberalų Aušrinė Armonaitė. Aš priejau ir pasakiau, aš tikiuosi, kad jūs sukursite liberalų partiją. Manau, kad toks ir pavadinimas jiem galėtų tikti, kadangi partijos tokios nėra, buvo sąjunga. Ir jeigu jie susikurtų kaip partija, jiem irgi reikėtų finansavimo. Ir tada mes spręstume, kad kalbėtume nebe apie vieną partiją, bet ir apie kitą partiją. Taigi tada turbūt turėtume sudaryti sąlygas visoms partijoms vienodas. Bet tai žiūrėkit, dabar teikiamame įstatyme, kuris atmestas ir rytoj vėl bus iš naujo svarstomas kitas jo variantas, kalbama ne apie bendrinės partijas, o apie konkrečią vienos partijos situaciją. Sutinkat? Sutinku, bet nes buvo tik viena tokia partija. Bet jeigu jų atsirastų daugiau, tai ir kitom partijom lygiai taip pat skaidrų finansavimą turėtume užtikrinti. Nes nu, jeigu nėra skaidraus, tai tada koks tas finansavimas? Bet socialdarbiečiams reikia pinigų dabar, dėl to darbo grupė, kurią jūs siūlėte, nėra tinkamas. Ne, ne, ta, kur aš siūliau darbo grupę,
Į ateitį, ne šitiem, galbūt net ne šitam Seimui, bet ateityje, kad nebūtų eskaluojama vėl, kad kalbame apie finansavimą tuo metu, kai kažkas susikūrė. Mes tiesiog turime dabar variantus, kurie atsiranda ir juos įvertinę galėtume kurti ir su galimybėmis ir kitiem taip pat gauti skaidrų finansavimą. Mhm. Premjeras vis užsimena, kad jis jaučiasi dirbantis lyg mažumos vyriausybėje. Ar jūsų galva yra ta valdančioji dauguma dabartinėme Seime ir na, pastaruoju metu ne visus sprendimus lyg pavyksta priimti? Ar biudžetą pavyks, ar užsitikrinote Lenkų paramą kažkokiu? Kol kas apie taip, biudžetas yra labai svarbus klausimas, kadangi tai yra ateities mūsų gyvenimas, reformų įgyvendinimui reikalinga patvirtinti biudžetą tokį, kaip kuris remtų tas reformas ir finansiškai. Bet dėl daugumos teorinė mes ją tikrai turime, turime vieną tokią problemą, kad mes, kad ta dauguma nesusirenka tada, kai reikia balsuoti. Tiesiog pritrūksta fiziškai tų balsų. Tai dabar gal per mažai yra tos. Gal taip, galbūt galėtų būti ir daugiau. Atviras pasiūlymas Lenkų rinkimų akcijos frakcijai visada yra galiojantis ir visada jie yra kviečiami. Ir ačiū jiems, kad jie daug kartų prisidėjo prie sprendimų. Ir manau, kad spręsti apie biudžetą, apie mūsų ateitį turėtų kuo daugiau Seimo narių, nes tai vis tik tai yra šalies žengimas į kitus metus. Kita vertus, ar jums atrodo, kad Lenkų rinkimų akcijos frakcija galėtų prisijungti tik tai frakcijų susitarimo pagrindu, o jie sako, kad jie jungtųsi, jeigu pasiūlytumėte tikrą bendradarbiavimą, tai yra postus vyriausybėje ir visa kita, kas yra normalu sudarinėjant koaliciją. Taip, normalu, kada pradžioje koalicija sudarinėjama, taip ir būtų, bet šiuo metu yra visi postai yra gyvi žmonės, yra ministrai, yra ministrų pavaduotojai ir imti staiga perorganizuoti vyriausybę būtų turbūt taip pat nesaugu ir neatsargu ir vėl susineraminimas Lietuvoje. Tai tam, kad būtų daugiau ramybės, mes su tais postais, bet nebuvo ir didelio tokio kategoriško reikalavimo. Bet grįšiu ir pasakysiu, kad mes kaip kvietėme, taip ir kviečiame. Mes kviečiame, esame atviri visiems, kas nori dirbti, įgyvendinant vyriausybės programą. Kaip jūs vertinate tų pačių ministrų darbą, arba gal jeigu jums artimesnis yra Seimo darbas, Seimo komitetų pirmininkų, ar yra tokių žmonių, kurie jūsų nuomonė dirba nelabai gerai ir būtų keistini? Gal taip jau kategoriškai aš neatsakinėčiau, kad keistini ar ne, tai yra konsensuso būdu arba daugumos balsais yra išrinkti ir jie dirba. Bet visada mes turime turbūt žinoti ir suprasti, kad kiekvienas žmogus turi savo ambicijų, kiekvienas žmogus turi savo asmeninių savybių ir kaip tos asmeninės savybės ir asmeninės ambicijos yra derinamos su tuo bendru darbu, tai turbūt ir iš to ir kyla tokie klausimai, kad galbūt kas nors ko nors nepatenkinti. Aš manau, kad gal aktyvus pirmininkai, jie visada yra daug labiau matomi ir suprantu jūsų klausimo esmę, apie ką jūs kalbate, bet manau, kad aktyvumas tai nėra pati didžiausia blogybė. Tai nėra veikimas prieš valstybę, tai nėra veikimas prieš Seimą, o asmeninės ambicijas gal kartais reikėtų suvaldyti. Mhm. Prezidentai ir politologai, ko nelabiausiai šitą Seimo kadenciją, kaip ir jūs pats užsiminėte, kritikuoja už požiūrį į konstituciją. Tai, kad neatsižvelgiama į teisės departamento pasiūlymus pataisas, rekomendacijas arba šiaip pastebėjimą, kad kažkuris įstatymo projektas gali prieštarauti konstitucijai taip pat, apie daugybę siūlymų keisti konstituciją. Gal jūs pats suskaičiavote, kiek kartų jau bandyta šitoje kadencijoje keisti konstituciją ir ar manote, kad šita kritika yra pagrįsta? Iš dalies taip, mes visada turime galvoti, kad konstitucija yra toks, turėtų būti labai stabilus mūsų dokumentas, pagrindinis, bet grįšiu vėl prie to pirmojo pavyzdžio, kurį pradžioje pasakiau, kad jeigu mes galime suteikti piliečiam daugiau teisių, kurios nebuvo numatytos tuo laiku, tai turbūt galime ir kalbėti. Dėl kartelės nuleidimo, taip vadinamas tas pokytis, jeigu mes jo niekada neperžiūrėsime ir nekeisime, tai turbūt turėtume ir galvoti, ar mes kada nors įvykdysime bent vieną referendumą,
kad jis įvyktų tam, kad žmonės susirinktų ir prabalsuotų tiek, kiek reikia. Galbūt yra ir šiandien gera proga pasakyti, kad mes kviečiame į referendumus ir dabar. Ir nuo dabar ir anksčiau kviečiame ateiti žmonės visus į referendumą, balsuojant dėl mūsų pilietybės išsaugojimo galimybės. Bet norime pabandyti Seime tos iniciatyvos, jos nori pabandyti visus kelius, kurie yra įmanomi. Tai nėra kokia nors ataka, bet tai tiesiog yra ieškojimos kelių ir būdų. Bet kaip jeigu žinai, kad tas būdas rezultato. Bus prieštaraujantis konstitucijai, tai kam jeigu bandyti? Jeigu bus prieštaraujantis konstitucijai, jo tokio ir nebus. Mes taip ir sakome, pabandyti visus kelius, bet jeigu tai neprieštarauja konstitucijai. Apie konstitucijos prieštaravimą mes visiškai nekalbame ir niekas turbūt nekalba ir net nedrįstų kalbėti, kad mes turime prieštaraujant konstitucijai priimti kažkokį tą įstatymą. Tam yra konstitucijos sargai ir labai gerai. Bet pabandyti ją pažeisti galima, paskui tik tai išsiaiškinti. Nenaudokim žodžio pažeisti. Mes norime išsiaiškinti, ar galimas toks kelias. Ir jeigu jis yra konstitucinis, tokį kelią naudokime. Jeigu tokio kelio nėra, eikime tada tuo keliu, koks yra. Jūs pas anksčiau sakėte, kad referendumui dėl konstitucijos pataisos dėl dvigubos pilietybės arba daugybinės pilietybės, kaip dabar daug kas jau vadina. Arba pilietybės išsaugojimo. Arba pilietybės išsaugojimo. Čia turbūt priklauso nuo pažiūrų ir požiūrio apskritai. Šitą klausimą užtektų vienos dienos. Dabar jau, kaip suprantu, linkstate į tai, kad dvi dienos ir daugiau. Iniciatyvos yra įvairios. Ir iš ankstinis balsavimas. Ir dvi dienos tą bet patį laiko savaitgalį. Labai nedaug, gal jau reikėtų tvarkos ir geriau aiškinti žmonėms, kada ir kaip reikės iš tikrųjų pasakyti savo nuomonę. Grįžkim dar kartą prie žmonių. Žmonės, ateikite į balsavimą. Kada jis bebūtų ir kaip bebūtų. Prisitaikykite prie laiko. Ypač kviesčiau tuos, kurie gyvena užsieniuose. Jų daug yra ir dažnai jų pritrūksta balsų tam, kad įvyktų referendumas. O dėl pačių tvarkų pabandyti visi bus keliai ir matomai, kad vis tiek sugrįšime gal prie to, kas dabar yra, prie tokių reikalavimų referendumui ir nebejoju, norėčiau nebejoti, kad jis įvyks tas referendumas ir kad vieną kartą žmonės Lietuvos atsakytų, turime mes tą pilietybę daugybinę, kaip jūs vadinate, arba išsaugome pilietybę tiem mūsų išvažiavusiem broliams, seserim, vaikam, tėvam, arba neišsaugome. Tai pagrindinis klausimas būtų toks. Jūs kalbėjote ir apie tai, kad kitais metais kartu su daugybė rinkimų, kurie laukia, galėtų vykti referendumas dėl Seimo narių skaičiaus mažinimo. Dabar šitas klausimas lyg vėl bus bandomas spręsti Seime. Ar jūs dar liekate prie tos referendumo idėjos, ją siūlysite, ar pirmą pabandysite visus kelius Seime pakeisti, o jeigu nepavyks, tada jau referendumas? Aš ne tik lieku prie tos idėjos, bet kaip ir kalbėjau anksčiau, kad pasiūlymas 101 aš pats jam nepritariu, jis yra per didelis sumažinimas Seimo, tai netitiktų mūsų demografinės situacijos. 121 yra politologų pagrįstas skaičius ir manau, kad prie tokio skaičiaus turėtume grįžti. Dabar yra pasiūlymas įstatymų priimti tokią pataisą, bet tikėtina, kad pats Seimas sunkiai balsuos už save susimažinimą, tai todėl, jeigu ši iniciatyva, o galbūt pavyks, galbūt žmonės įsipareigoja savo rinkėjam, pasakys, kad taip, gerbiami rinkėjai, jūs mums sakėte, kad Seimas galėtų būti ir mažesnis, tai balsuokite už tai, tai reikėtų į kiekvieną Seimo narį pasižiūrėti, kaip jis balsuos už tokį įstatymą projektą, bet jeigu jis toks neįvyks, tai tada antrasis referendumas kartu ir su pilietybės išsaugojimo referendumu galėtų būti dėl Seimo narių sumažinimo ir aš nuosekliai nuo pat pradžios iki pabaigos būsiu su šita idėja ir ją palaikysiu. Dėl Seimo rinkimų datos perkelimo, jūs į rinkimus ėjote, bent jau valstiečiai ėjo su idėja, kad reikėtų perkelti rinkimus į pavasarį. Dabar apie tai nieko nebegirdime jau kurį laiką, ar prieš tos idėjos bus grįžta? Diskutavome įvairiai ir buvo, sakyčiau, plačios tokios diskusijos, bet ta diskusija turbūt nėra ir pabaigta, bet kalbant į perkelimą į pavasarį, tai pradėjome kalbėti ir apie tą diskusiją pati dėl ko prasidėjo. Dėl to, kad atėjęs Seimas turi gyventi pagal patvirtintą biudžetą ankstesnio Seimo arba jau paruoštą biudžetą. Tai tam, kad galėtų naujasis Seimas turėti įtakos biudžetui, tai jam reikėtų turėti daugiau laiko. Bet jeigu jis ateitų pavasarį,
tai jis jau garantuotai visiškai priimtų biudžetą, biudžetu turėtų gyventi iki rudens. Bet paankstinimas rudenį rinkimų, bent jau mėnesių, kad naujasis Seimas galėtų pasiruošti tik naujam... Tik atėjęs neapšilės kojų iškart į biudžetą? Tai jis dabar ir yra, ateina ir ateina į biudžetą, vis tiek ateina į biudžetą. Taip, bet jis jau būna parengtas nuo pavasario, paprastai pradeda jau derybos. Taip, bet bent jau mėnesį laiko turėtų daugiau peržvelgti šitam. Ir mūsų patirtis tą patį rodė, kad mums tiesiog truko laiko į tam, kad jau siekti tos programos naujosios patvirtinto Seimo įgyvendinimo tikslų. Tas biudžetas jau šiek tiek būtų galimybė jį daugiau pakoreguoti, negu kad... Nuo pavasario, bet grįšiu prie to, kad jeigu pavasarį rinkimai, tai tada jau garantuotai nuo kovo mėnesio, jeigu išrinktume Seimą, jau jis turėtų gyventi su praeito Seimo patvirtintų biudžetu. Tai kaip su šitu sprendimu? Ar jis bus šitam Seime priimtas, ar ačiū, matot kažkokį? Ačiū, kad priminėt. Matomai, va, tas mūsų pokalbis vėl diskusiją pakels į tokį naujesnį lygį. Mhm. Dėl kitų metų rinkimų. Ramūnas Karbauskis sako, kad valstiečiai laimės visus kitų metų rinkimus. Ar jūs taip pat įsitikinęs ir ar matote save kažkuriuose iš jų dalyvaujant? Aš, žinot, pranašu nenorėčiau būti, čia tas įsitikinimas yra toks, turbūt objektyvus rodikliai tai yra reitingai, jie rodo visada galimybės ir kaip žmonės pasitiki, praktiškai kiekvieną mėnesį galime žinoti, ne visada reitingai atitinka rinkimų rezultatus, bet... Ir tą jūs labai gerai patyrėt kaip partija. Ir mes tą labai gerai patyrėm, bet tai gal turbūt ne, tai buvo gal kitų nesėkmė daugiau lėmė mūsų tą netitikimą reitingam sėkmę. Į gerąją pusę, tai manau, kad tie reitingai sako, kad taip jau galbūt mes čia ir daug laimėsime, nes pasakysiu vieną dalyką, Ramūnas Karbauskis prieš rinkimus mums pasakė, mes gausim 60 vietų Seime, tai ten tų tikinčių buvo labai nedaug, bet kai gavome 56, tai buvo, man pačiam buvo nuostabu, kad mano lūkesčiai buvo maždaug pusantro karto mažesni. Mhm. Ar jūs pats ketinote dalyvauti kuriuose nors iš kitų metų rinkimų? Aš galvau, kad jūs nesugrįšit prie tų klausimų. Grįšiu. Grįžot. Tai aš matau, manau, kad galėčiau dalyvauti kuriuose nors rinkimuose kitų metų. Taip. Ne kaip rinkėjas. Ir kaip rinkėjas taip pat. O kaip nerinkėjas, o kaip kandidatas? Nerinkėjas, taip, jeigu bus kokių pasiūlymų. Visada jie yra svarstytini. Europos parlamento ar prezidento rinkimai? Nes į merus turbūt netaikysit iš Seimo pirmininko kėdės. Gal būtų neblogai. Kauno rajono? Kauno rajono, taip. Bet negazdinkim kandidatų. Taip. Gal taip aš galvoju apie rinkimus ir kitais metais. Apie prezidento rinkimus dar kartą. Jūs šitokių atsakymų iš manęs neišgausite. Tylėsiu kaip uola. Bet jau šiandien tokį klausimą buvau gavęs ir gaudau ir anksčiau tokių klausimų, tai manau, kad mūsų partijos suvažiavimas turės spręsti, kas kur galėtų ir turėtų kandidatuoti. Kaip jums atrodo, ar nebus, na, truputį per vėlai iššokta į rinkimų traukinį, laukiant su to suvažiavimo sausį, nes, na, jau dabar labai smarkiai konkurentai prezidento rinkimuose ypatingai pradeda kovą, o valstiečių tarsi nėra, arba mes vis girdime iš jūsų girdime pagalvos, iš premjero girdime, kol kas dirbu premjero darbą, ar nebus per vėlų? Tai manau, kad... Ar gerai suskaičiavot? Tai būtų mums per vėlų, mūsų partijai per vėlų, tai mūsų sprendimas bus per vėlyvas. Toks ir sprendimas, žinot, ta relatyvumo teorija, kada ta viena sekundė gali atrodyti labai ilga, kada sekundė gali būti labai trumpa. Bet šitą taktiką turbūt, na, apgalvota, ar ne, ir partijai nuspręsta, kad lauks. Tiesiog gal tų neramumų, žinot, mes esame valdantieji. Taip. Priminėjame biudžetą. Dabar yra kaltinimų, kad mes dirbame... lygtai rinkimams. Tai jų atsirastų dar daug daugiau turbūt tokių. Tai gal priimkime pirmiausia ramiai biudžetą, užtikrinkime Lietuvos darbą kitais metais, finansuotą darbą, o tada kalbėkime apie rinkimus. Bet dar trumpai sugrįžtant prie to paties mano klausimo, aš taip suprantu, kad jūs prezidento rinkimams netgi nesakote ne. Mūsų partija neturi paskelbusi jokio kandidato. Bet, nu, pirmiausia, tiek asmeninis pasiryžimas turi būti, turbūt. Ne, aš jums pasakiau, tylėsiu kaip puola.
Supratau. Dar vienas šių dienų aktualijų klausimas yra mokytojų atlyginimai ir streikai. Premjeras sako, kad negalima norėti gauti 1000 eurų ir turėti laisvo laiko tuo pačiu metu. Jūsų, kaip buvusio dėstytojo, tokie pasakymai nežeidžia, neįžeidžia, kaip jums atrodo, ar tai nėra tiesiog mokytojų nuvertinimas iš premjero lūpų, turint galvoje tai, kad apie policininkų galimybės uždirbti 1000 eurų yra kalbama jau kur kas ilgiau ir tokių klausimų nekeliama, ar jie turi laisvo laiko po to, ar ne? Dėl mokytojų atlyginimo, tai pasakysiu paprastą palyginimą. Mokytojai gauna docento atlyginimą. Universiteto docento atlyginimą. Taigi jau jie nebenuvertinti tikrai, arba tada kita grupė žmonių yra nuvertinta. Dėl paties etatinio apmokėjimo, tai kaip jūs ir pastebėjot, aš dirbau daug metų ten, kur būdavo etatinis apmokėjimas. Ir nieko nebuvo mums ten naujo ir nuostabaus, jeigu tu turi krūvį, turi etatą ir tu gauni atlyginimą už etatą. Jeigu to krūvio nėra, ir dabar man vakar davė tokį pavyzdį, kad yra fizinio 4 mokytojai, o yra 3 etatai, bet jie nutarė buvo, kad jie visi dirbs, tada automatiškai jie gauna, jiem reikia dirbti už mažesnę etato dalį. Aš linkėčiau visiems turėti pilną krūvį, pilną darbą, atlikti tą darbą labai kokybiškai, labai gerai ir džiaugtis tais vaikais, kurie yra mokykloje, bet dėja demografinė situacija kol kas tokia, kad tų vaikų dabar nedaugėja, komplektų yra sumažėjusi ir nuo 17 metų. Taigi kiekvieną tą atvejį reikėtų nagrinėti labai, labai konkrečiai, kodėl tas mokytojas skundžiasi. O šiaip pinigai turi būti mokami už darbą, turbūt visi mes su tuo sutinkame. Mhm. Taip pat daug šurmulio kyla dėl vaikų teisų apsaugos įstatymo, kuris Seime buvo priimtas labai vieningai ir iš jūsų lūpų irgi skambėjo tokie tam tikri pasididžiavimo ar ne žodžiai, kad štai pagaliau uždraudėme mušti vaikus. Dabar vis dėlto kai kurie jūsų kolegos eina piketuoti, stoja į tų įtariamųjų smurtų prieš vaikus tėvų pusę akivaizdžiai ir mano, kad įstatymą reikia taisyti. Kaip jūs manote, ar tas įstatymas turi ydų kažkokių ir kaip vertinate tų politikų, jūsų kolegų įsitraukimą į konkrečių atvejų tyrimus? Aš manau, kad į konkrečius atvejus mes neturėtume taip labai įsitraukti, arba taip pasakysiu, teisinė forma dalyvauti mes turbūt privalome. Bet tai, kas prasideda emocijos, o čia emocijos labai greitai prasideda, tai turėtume turbūt susilaikyti nuo emocijų, vertinti kiekvieną atvejį. Jeigu įstatymo įgyvendinimas turi spragų, jas reikia ir taisyti. Jeigu įstatymas turi spragų, taip pat išryškinkime ir taisykime. Mes visi esame už tai, kad vaikai mūsų auktų saugus ir nemušami. Ir mes turbūt visi turime taip pat pasisakyti už tai, kad šeimos jaustųsi saugios, o ne bijoti kažkokios tai neatsargaus veiksmo ar ko nors tokio, kas būtų vertinama kaip neatsargus veiksmas. Taigi turėtume visada išlaikyti tą balansą tarp teisės ir emocijų ir manau, kad nuo emocijų turėtume šiuo atveju šiek tiek susilaikyti, bet šeimos klausimais, be emocijų dažnai nebūna vertinami tie klausimai ir visada jautriai visi priimame. Taigi atsakymas turbūt toks. Iniciatyvinė grupė dabar yra įstatymo tobulinimui ir jų pasiūlymai yra laukiami Seime. Ar jūs matote ydų pačiam įstatyme, ar čia yra daugiau jau kiekvieno darbuotojo problemos? Tarkim, sistema gal negali veikti iš karto labai gerai ir visur yra žmogiškasis faktorius. Ar matote įstatyme problemą? Jūs turbūt ir atsakėt savo antrąją klausimo dalimi, kad visada įgyvendintojai turi galimybę savo veiksmais, savo supratimą pademonstruoti. Tai galbūt tas įstatymo, galbūt įstatymas nėra tobulas kiekvienu atveju tuo, kad žmogus gali interpretuoti jį vykdydamas. Taigi ten, tarkime, vaiko paėmimo atveju, koks tas prisiglaudimas, kiek ten tos jėgos ir visa kita. Bet visko neprašysi, turbūt. Bet visko neprašysi, turi būti ir tie protingumo kriterijai ir atrenkant žmonės. Ten, kaip girdėjote, buvo labai didelis skubėjimas, daug žmonių priimta ir galbūt nebūtinai atėjo tie žmonės, kurie geriausiai tą pareigą įgyvendintų. Bet aš grįšiu prie šeimos ir pasakysiu, kad mes turime
skatinti, užtikrinti, kad kiekvienoje šeimoje visi vaikai būtų laimingi ir kad nereikėtų tos tarnybos, kuri rūpinasi tos šeimos gerovę. Mhm. Kalbant apie Seimo būtį trumpai, vis kalbėjote apie Seimo narių atostogų įteisinimą, bet nieko taip ir nepadaryta šitų klausimų. Dabar kalbama dar ir apie automobilių nuomos sugražinimą, kas buvo panaikinta jūsų kadencijos pradžioje. Ar jūs tam pritartumėte ir kur apskritai dingo tas Seimo narių veiklos, pareigų ir garantijų įstatymas? Atsiprašau, gal ne taip pasakiau, teisių, pareigų ir veiklos garantijų įstatymas. Taip, visi suprantame kaip Seimo narių įstatymą ir jis guli Teisės teisėtvarkos komitete, dar nėra jų išvados, turėtų jį atsirasti anksčiau ir vėliau. Ir aš kviečiau kolegas, kad mes vis tiek turėtume, mes galime priimti sprendimus ir neigiamus, bet priimkime sprendimus, o ne juos laikykime padėję, jeigu mes jų ir bijome. Tai to nereikėtų turbūt čia ir bijoti. Grįžtant, tarkime, automobilius paminėjote, ne? Tai neturėtume net grįžti prie tos diskusijos, jeigu vienas Seimo narys mano taip, tai nebūtinai taip turi manyti ir kiti. Pakankamai yra skirta Seimo nariams išlaidoms lėšų, jie gali remontuoti automobilį, jie gali drausti automobilį, jie gali remontuoja ne tik savo, bet ir žmonos automobilį. Turbūt reglamentavimo galbūt pritrūksta, kad neturėtų būti, pavyzdžiui, kad būtų parašyta aiškiai, kad vienas automobilis, nu, aišku, būna atveju, kad vienas sugedo, tai tada įmi kitą ir važiuoja, bet manau, kad tai yra tokios problemos, už kurių reikėtų neslėptis, o reikėtų jas spręsti. Mhm. O ko bijo tam įstatymę, kuris vis dar guli? Nes ten apie nuomonę aš manau, kad ta pataisa, kurios esu ir aš autorius, dėl atostogų taip pat atbaido nuo to įstatymo priėmimo. Bet tai yra konstitucinio teismo įpareigojimas Seimui ir ne mūsų Seimui. Bet kad mes turime įteisinti atostogas, įteisinkim, aš nežinau, ko mes čia slepiamės nuo realybės. Tikrai žmonės jie taip pat, jiem pagal konstituciją atostogos priklauso, nes nesant tokio įstatymo jie vis tiek turi atostogas. Tai sako, Seimo nariams patinka tokie būti laisvoro direktoriams ir gal mažiau skelbiant savo tą darbotvarkę, bet manau, kad ir jie būtų daug laisvesni visi Seimo nariai, turėdami formalizuotas atostogas, tada niekas net neužduotų klausimo. Mhm. O slėpimasis už to, kad mes visą laiką esam Seimo nariai, tai taip, mes visą laiką esam žmonės, mes visą laiką esam tėvai, nuo to atostogų mes neturime, bet atostogaujame kartu su šeima. Pastaruoju metu gavote du naujus pavaduotojus, nors prieš dvejus metus taupimo Seimo dėka, kaip ir buvo paskirti jums du nauji pavaduotojai, nors prieš dvejus metus taupimo sumetimais jų buvo atsisakyta ir kalbėta apie tai, kad iš vis gali būti tik tai keturi likę. Ar jums tų papildomų pavaduotojų iš tikrųjų reikėjo ir ką jie veikia? Ar tai te buvo tiesiog postais atsidėkota už tos frakcijų koalicijos papildymą? Pirmiausia, ir pradėkim nuo to, ką jie veikia. Tai Remigijui Žemaitaičiui yra paskirta priežiūra visų konstitucinio teismo sprendimų įgyvendinimo. Vat kaip tik yra atostogas taip pat. Va, jis teisininkas, o Jonui Liesiui yra paskirta priežiūra komisijų veiklos. Ir tai buvo toks truputį ir galbūt užmirštas dalykas arba netiek skiriama jam dėmesio, tai darbo jie tikrai laikinųjų komisijų ar visų komisijų, nuolatinių. Tai tie komisijų, kad net reikia vieno pavaduotojo, kuris jas prižiūri. Nuolatinės komisijos, jos yra statutinės komisijos ir jos yra Seime. Bet sakot ir laikinosiam. Ne, aš laikinųjų nesakiau, jūs pasakėte žodį ir laikinosiam sakiau, ne, visom statutiniam komisijom. Laikinųjų komisijų ne. Tai ne jo pareiga. Ir tų komisijų veikla yra jam svarbi. Dabar mes turėtume kalbėti ne tai, kad mes kažką tai padarėm dabar ne taip, bet kalbėkime nuo pradžios. Kada sukūrėme koaliciją, koalicijai užteko tokios paramos. Taip, ir tai yra ir koalicijos stiprinimo rezultatas, bet ir opozicijai skirimo taip pat. Kada kalbėjome apie vieną pavaduotoją, opozicija reiškia didelį norą turėti ir savo pavaduotoją. Tai ir paskirtas, dar viena, ir paskirtas, Irena Degutienė dar yra pavaduotoja. Taip, bet čia anksčiau. Ir labai džiaugiuosi turėdamas tokius kolegas, dirbdamas valdybą, iš jūs valdybą pasakysiu, ten nesiskirstame į poziciją, opoziciją, tiesiog sprendžiame bendrinius reikalus ir atrodo labai nuosekliai. Taigi, tie žmonės turi ir ką veikti. O apie papildomas išlaidas, turėtume kalbėti ne apie papildomas išlaidas, kiek bus išleista, bet apie tai, kiek išlaidų buvo sutaupyta per tuos dviejus metus. Taigi, kalbėkime apie sutaupimą ir matykime tą stiklinę. Mhm.
Ko jums netiko Aušrinė Armonaitė? Pirmiausia, Aušrinės Armonaitės siūlymas tai atsirado tada, kada jau Jonas Liesys buvo pasirinktas. O antras dalykas, tai turbūt ir sėkmingai tai gavosi, nes ji dabar išėjo iš tos frakcijos. Tai kalbėti apie tai, kad jie atstovautų frakciją, manau, kad mes čia nepapirkinėtume tam, kad ji liktų toje frakcijoje. Bet toks pasirinkimas ir manau, kad labai geras. Jonas Liesys yra kompetentingas, daug metų dirbęs Seime. Bet kodėl jūs neleidot liberalams patiems nuspręsti, ką jie nori matyti? Vis tiek tai opozicijos vicepirmininkas. Tai yra mano pasirinkimo dalykas ir aš ėjau pas juos derinau ir man buvo labai taip keista, kad aš turėjau su dviem grupėm liberalų derinti atskirai, ne iš kart su visa frakcija, po to buvau nuėjęs ir į frakciją derinti. Su dviem grupėm turit galvoj tuos, kurie labiau palaiko valstiečius ir tuos, kurie labiau liberalus? Pirmiausia, tai su vienais, po to su kitais, taip, kurie, kadangi su trim, o paskui su kita frakcija. Man pasakė, kad ne su trim, aš nežinau, ten jų neskaičiavau, bet kalbėjau vienoje vietoje, kalbėjau kitoje vietoje, o po to kalbėjau frakciją, tai formaliai buvo teisinga ir priekaišto dėl formalizavimo šito veiksmo neturėjau. Tai jūsų nuomonė jau praktiškai skilusi liberalų frakcija, ar ne? Jeigu iš pradžių su viena dalim, paskui su kita, reikėjo tai, kalbėti. Žinot, nenorėčiau atsakinėti apie jų frakcijos problemas, nes ir partijos problemos, čia yra labai atskira didelė tema. Aš linkiu partijoms išlikti sveikoms, veiksmingoms ir mūsų partiniai sistemai taip pat pakilti į aukštesnį lygį, kad žmonėm nekiltų noro dar kurti komitetus, kurie nebeturi partijų statuso, kitaip sakant, kažkoks tai palengvinimas vėl. Tai manau, kad partinė sistema niekas, kol kas demokratija geriau nieko nesugalvoja kaip partinė sistema. Ir tada paskutinis toks klausimas pabaigai, kadangi liko dar 2 metai iki rinkimų, tai kokius svarbiausius įstatymus Seimas turėtų priimti, kad valstiečiai būtų perinkti antrai kadencijai tokiu pat arba dar didesniu palaikymu? Nesieksime jokių populistinių įstatymų. Manau, kad tos reformos, kurios padarytos, jų palaikymui, kas bus reikalinga, testinė forma bus daroma. Palaikymą, manau, kad mes turime jį dabar matome ir jo turėsime ir ateityje, nes, kaip matote, ir atlyginimai daugumos viešojo sektoriaus ir mokesčių mažėjimas ir privačiame sektoriuje yra tie veiksmai ir investavimas į Lietuvą, ateina, ekonomika kyla. Manau, kad visi tie rezultatai, kurie jau buvo daryti ir kurių testinumą turime užtikrinti dar per tuos 2 metus ir gali lemti sėkmę. Ir žinoma, mūsų turbūt turėtume pasakyti retorika, mūsų kalbėjimas, mūsų reprezentavimas taip pat yra labai svarbi darbo dalis. Bet naujų reformų jau žmonėms nebereikėtų tikėtis. Kol, dabar, šiuo metu pagal vyriausybės planą reformos yra didžiosios reformos jau yra padarytos. Aišku. Ačiū labai, kad šiandien radot laiko apsilankyti 15 minučių studijoje. Dėkui visiems žiūrėjusiems. Visas naujienas rasite 15min.lt ir iki kitų susitikimų. Ačiū, kad kviečiate.